Tarnaukite Kristui, sekdami jo duotų tarnavimo pavyzdžių, kalbėjo popiežius Pranciškus sekmadienį Šventojo Petro aikštėje aukodamas mišes, kuriuose dalyvavo savo jubiliejines dienas švenčiantys diakonai iš viso pasaulio. Šia proga buvo taip pat minimos nuolatinio diakonato atkūrimo 50-osios metinės. Kas skelbia Jėzų, tas privalo tarnauti žmonėms, sakė popiežius. Ir kas tarnauja žmonėms, jo tarnavimas savaime tampa ir skelbimu. Evangelizavimo misija kiekvienas krikščionis yra gavęs krikšto akimirką. Tarnavimas tai šios misijos vykdymo stilius. Tai vienintelis būdas, kuriuo Jėzaus mokinys vykdo šią misiją. Jėzaus liudytojas stengiasi visų savo gyvenimų sekti Jėzaus pavyzdžio, tai reiškia, kad jis tarnauja broliams ir seserims. Kiekvieną dieną su pasitikėjimu to melskime. Prašykime, kad Jėzus mus pagydytų, kad būtume panašus į jį, kuris mus vadina ne tarnais, bet draugais. Šią maldą aukokite savo gyvenimą viešpačiui ir prašykite, kad viešpats būtų jūsų gyvenime. Tarnaudami prie Eucharistijos stalo, susitinkate su Jėzumi, kuris save dovanoja jums, kad jūs save dovanotumėte kitiems.